Na ką, viskas su jumis, sveikinu su Realus Miškutis ir šį epizodą, kaip matome, mes esam ant Siverskio Donio žemėlapio, esame nupešinieną, 22 lygio žemėlapyje, štai čia va, apsiniaukęs oras dabar visai neblogas, nėra labai šilta, tai visai neblogo oro pataikiau. Tai va, šiandieną esu 99132 spoto koordinatėse, šiandieną prodysim aktyvų spotą, kur gali pagauti Pontic Shad. Tai va, šiaip šito žuvies jau ilgą laiką nemačiau, kad kiptų, tai dabar visai neblogas dalykas, va, jau vakar ir rekordą pasigerinau. Man rodos lyg ir buvo štai šitas, tai va. Ir aš žvėjom šiandieną štai tokiu setupu, tai labai paprastas slider flow trick sistema, 5,5 kg malas, yra invisible, bet, nu, patarčiau biškį mažiau galbūt kilogramų dėt. Kokie 4, sakyčiau, pats tas būtų. Ant pirmos meškerės 2,2 kg valas uždėtas. Tai mažiau būtų geriau, turėsit geresnį kliovą. Tai va. Žiuosiu su tokia plūdelė. Nu, čia plūdinė yra labai skirtuma, tik tai pasižiūrėkit, atitaikykit gramus, kad paskui per greit labai neplauktų ta plūdė, nes būna kuo sunkesnė, tai paskui labai greit plaukia. Tai va. Kliovas. Gerai, žuvis. Na, pirmas Pontic Shad'as. Tai va, čia markeris eina nuo 180 gramų, kiek žinau, arba 190, vienas iš tų dviejų. Man rodo 108. Tai va. Visai neblogai, jau turim pirmą žuvį. Tai va, šiaip su jais galima ir silverą pasidaryt. Op, žuvis, gerai, nepakartau. Vėl užsimetam. Tai va, galima su jais ir silverą pasidaryt. Kažkur tai sakyčiau, maksė kokie 400 per valandą, bet čia aišku tikrai visą tiek neuždirbsit pagrindę, kokie 2-300 per valandą užsidirba su šitą žuvim. Tai va, nemoka visai neblogas tokį silverį, štai. Dar vienas Pontic Shad'as, 8 gramų. Tai va, aš šiandieną bandysiu ant šito žuvies daug prasidėt, noriu labai trofėjaus iš jo, nes kai nedažnai jisai labai kimba, tai, nu, norėčiau tikrai. Tai va. Būtų ir nuoja žaždutė ir taip toliau. O kipimas, čia bus galbūt šapaliukas koks. Jo pasakau iš karto, čia šapalų pasitaiko. O, buvo tik šadas. 1,2,8. Gerai, štai išsimetam. Tai va. Kabliukas naudojamas yra S14 dydžio. Naudosim šiandieną Mayfly plus Bark Beetle lervą. Tai sumuštinis. Sumuštinis, tai kai yra du maslai uždėtėm vieno kablio. Ir tai atsirakint galit nuo 80% pasiekus ant float fishingo. Tai irgi palyginus nėra labai labai daug. Tikrai gan geras dalykas. Tai va, jeigu neturit sandwich bait atsirakinę, dar patarčiau dėti geriau Mayfly, ne Bark Beetle. Tai va štai, turim dar nuo žuvį. Pontic Shad'as, pirmas čia markeris, mat 6000 XP. Štokį va. Gerai, štai. Ant šitos meškerės mačiau kibimos buvo. Spėjo ir paliko. Op, ne, paėmė. Gerai, daromas Pontic Shad'as. 1,2,1. Ok, štai užsimetam vėl. Nu va, minutę jau turim 5 Pontic Shad'us pagavę. Ir kai matot 4 markeriai. Vienas čia markeris kol kas. Tai jo, visai neblogai. Kaip Pontic Shad'am, biškia gal paeisiu su šitą meškerins. O jeigu įsipildytų, kad galėčiau biškį priekį paeiti. O, čia jau turim šapalą čia markerį. Nu jo, čia ultralightas, tai biškį atsargis jo reikia. Dėl to biškį vietos pasilieko atbulų paeiti, jeigu ką. Jei kažkas didesnį užkiptų, tai galbūt dar būtų šansas ištraukti. Man va jau, turim šapalą, tai va. Sakau, šapalų čia pasitaiko šitam spote. Op, bus vėl šapalas. Oba. Pusantro kilogramo, čia gerai, kad dar toksai valas ant šitos meškerės. Tai va, vakar buvo mano nešė vieną setupą. Aš šitos va meškerės irgi tai praradau. Ką padarysi. Tai va, gylį naudoju lygiai 1 metrą, tai būtų 100 cm. O, kibimas, gerai, oba, turim žuvį. Čia yra kuojytė, okei, op, kliovas buvo. Nepakirtau. Tai va, šitam spote taipogi pasitaiko taranu. Jeigu gaudot, aišku, su semičiu, manau, tikrai nemažai pagausit. Ir Blacksea Shamaya, va, Blacksea Shamaya vakar pasigerinau rekordą, ne Pontic Shad'ą. Va, 425 gramai, trofėjus yra 500 gramų, šiaip nėra labai lengvas trofėjus tikrai, gan sunkokas, nes spotų jom nelabai yra, jos dažniausiai taip randoma pasitaiko, o čia jos visai nemažai pasitaiko jų. Tai tas yra labai superinis dalykas, dėl to čia ir bandau.
kartu ir jos kimba, taranai taipogi va kimba, nu ir dar pasitaiko pumpkin seed sunfish, tai va, aišku, čia iškiretesnė žuvis, pumpkinai bent jau šitam spote, pagrindė pointing shad ir taranai, ir kaip sakau, dar baleks iš šiamai, kokių prašalnų, tai va, iki 6-7 per valandą aš dažniausiai pagaunu, nu va, pointing shadas, gerai, 110 gramų, išsimetam vėl, bam, tai va, baleks iš šiamai, trofejus nuo 500 gramų, tada taranai, kaip sakiau, pasitaiko taipogi šitam spote, o taranas yra čia va. Tai va, Bark Beetle Mayfly man didžiausias, trofejus yra taranai, kas neturit ir nežinot trofejinio dydžio, tai yra kilas 300 gramų. Tai tikrai nemažas, irgi nėra lengvas trofejus. Bet pas mane dabar, kaip žinot, beveik severski trofejų nesu pagavęs. Ant plūdelės turi tik du pagavęs, vieną ant bologo nys atsimenu. Ir vieną rosi raudę pagavęs, tai va, raudė nesenai, bet labai patiko, nes pagaliau užsidariau ją. Tai galvoju dabar ką padaryti, tai pradėti sėdėti severski šmelpėje. Labai daug trofejų čia neturiu, čia yra labai daug žvaigždučių, kur galėčiau pasigauti. O to žvaigždutės yra skirtingi trofejai. O, pleksiu šiamąją. Va, matot, iš karto užkybo. Gerai, štai kibimas. Okei, nepaėmė. Nu, paimsiu gal. Tai va, trofejinis pointing shadas, jei kas nežinot, yra 650 gramų trofejinis. Op, kibimas, gerai, agresyvus toksai gan. Čia nebus pointing shadas pagal mane. Jo, širys, kažkoks, sakau, kisokas biškai kibimas. Galėtų tokį pointingą duot. Norėčiau visai. Tai va, štai, metu apie 5 procentus 8 metrų telestikų. Ir metu iš tas va žolės. Va, prie pat jų, kad praplauktų. Kol čia širiuką kaip pradėjo, nežinau. Paleisiu šitą. Labai mažas. Gerai, na čia gal biškai per tik tą ultralightą užmečiau. Čia tas va kaip tik maždaug. Čia dvi žolių eina už jų. Ir tada dažniausiai sulaukiu geriausio kliovo. Tai va. Nu va, 5 minutės, 12 žuvų. Op, kliovas. Gerai, čia mes turim kuoja 500, nu va, jų irgi pasitaiko, bet pagrindė pointing shadai. Tai va, kažkaip keisa, dar biškį tarano nepagavau, jie tai gan dažni čia yra. Bet čia nežuvis, pasirodė, kad jau užkybė. Ant šitos mačiau tikrai klioviną, bet taip ir nepaėmė tikriausiai. Jo maždaug ten va nuplaukė, jau tada permetu tą telestiką, ant žodžiu. Ten jau dažniausiai iškimo, koks iš apalas ten turėjau paplaukęs. Tai va. Tai. Pasiimam vėl. Galit ir su bulginiais meškį ragaujat su marčiu, nėra labai skirtumo. Bet man su telestikais bent jau labiausiai patinka. O, štai žuvis. Gerai. O, psičelis, vasičeliu irgi pasigauna čia. Vakar kelis pasigavau. Irgi čia markerius čia, šitam spote. Ir neblogas dalykas visai. Ar aš tau permesiu, biškiu nuplaukę per toli pagal mane. Op, štai kepimas ant antros miškerės. Taipogi čia yra master telestikas, šitas luoda bonusus, 3 slider ability. O aš dar turiu įsidėjęs 3 taškus štučiau. Tai padidina kaip ir šansą pagauti didesnį žuvį. Tai tas yra geras dalykas. Kaip ir didesnis šansas galima sakyti pagauti trofejų, jeigu padina žuvių. Tai va, iš viso 6 taškai ant šitos miškelės yra, kas yra labai gerai. Taip va, vien žodžiu. Tikriausiai tuoj pabaigsim žvejybą, nueisiu į kaip kafe, parodysiu, galbūt ten koks orderis bus, ir nueisim parduoti žuvį į fish marketą. Tai va, aš jau čia pakybė, bet jau nepakirsiu spėjau. Nepakirtau dar, o va. Gerai. Na, žiūrėkit, pumpkin seed sunfishas užkybo. 33 gramai, tai va, geriausias kliovas, aišku, yra ryte, vakare ir diena, tai va. Nu, man žodžiu, susitikti, esam sponė, galim greit nueiti iki kafe, pasižiūrėsim visą gerą. Tai va, o, nepratilpu. Gerai, per daug valgiau. Kafe, gerai, reikia kelių raudžių. Oi, va, šapalų reikia, va, šitos įmanoma tikrai įsirydyt, kai matot. Aha, ir reikia trofejinę pumpkin seed sunfish. Nu, vien žodžiu, kafe visiškai nieko nėra, ką mes galim priduot. Tai va taip, tai per 18 minučių išdirbam 83 silverą. Tai kaip su tokio žuvim tikrai skaičiau neblogai.
čia markeris va mato davė 6 silverą taip toliau, by price, kelis taranus taipogi pagavau, jis irgi neblogai yra. Tai va, nu man žodžiu, šitam vis daugus tiek, ačiū kad žiūrėjot, nepamirštam spausti, like, subscribe mygtuką ir susimatysim kitam epizode, iš vyno ir iki.